Tai daromi FPV skrydžiai, va, renkasi žiūrovai. Čia gedo speciali įranga. Kaip matome, čia yra labai profesionaliai viskas sudaryta. Šopiksijot. O, golfo klubas. Žinau, lenda iš lapto pašal važiuoja, kad nepradėtų sklist gandai apie durnius rajoną. Bet ne šitą vaizdą aš noriu dar nufilmuoti. Štai matome, kaip yra aparatūra. Na ką, mėginsim skristi. Aš esu ten taip prašau. Nu ką, nieko nematau. Tai į kurią pusę leisi? Palei saulę gal vieną? Gerai, leisim. Nu, pasiui, davai, duok anglių.